jūs, kad šiandieną mes pristatome dvi parodas, vieną stiklo meną, kitą tekstilės meną. Stiklą atidarome dabar, šią akimirką, o lygiai už valandos atidarysime šiuolaikinės tekstilės parodą. Abi parodos yra Lietuvos, Latvijos ir Estijos. Šioje parodoje dalyvauja ir kitų šalių menininkai, bet pagrindą sudaro būtent tų šalių autoriai. Ir tai, ką matote stiklo parodoje, tai yra tai, kas peržengia tradicinės stiklo meno sferos ribas, tai yra taikoma meno transformacijos, begalė autorinių technikų, individualių sprendimų, požiūris į stiklo meną per dizaino rakursą, bet apie tai plačiau papasakos vienintelė Lietuvoje kuratorė ir ilgametė puoselėtoja, meno kritikė Raimonda Pagelytė-Simonaitė. Kad, susirinkote į sąlyginai jubiliejinį 5. kartą. Jubiliejus dar nelabai didelis, bet visgi paroda jau yra surengta nebe 1. kartą, o 5. Ir ta tradicija pas mus jau sąlyginai yra tokia užauginta. Truputį noriu tokios istorijos papasakoti. Ir noriu pasakyti, kad šita paroda, jinai savo šaknim remiasi į 2000-uosius metus. Tais 2000 metais tiesiog buvo pasigesta Lietuvoje tokių didesnių, stambesnių stiklo parodų. Norėčiau dar kartą ir aš suprantu vieną ir čia buvo minėjau, kad man atrodo, kiek aš gražių žodžių besakyčiau, man atrodo, kad vis dėlto trūksta tų gražių žodžių ir aš niekaip negaliu pasakyti iki galo ir padėkoti dviem šitiems gražiems žmonėms Klaipėdoje, ką Klaipėda turi. Iš tikrųjų nuostabius rūmus, nuostabius du žmonės, o šiuo atveju nuostabią Bronę, kuri iš tikrųjų padarė šią tekstilės parodą tokią, kuris, mano manymu, daugelis iš mūsų tiesiog su pasididžiavimu džiaugsmu atvažiavo ir pamatė, kaip šiuolaikinė tekstilė atrodo naujai šitame kontekste. Naujai aš turiu omeny, kad daugelis darbų vis dėlto yra atvežta iš Kauno tarptautinės tekstilės bienalės ir plius dar Bronė pakvietė 2 latvių ir 2 estų menininkės. Taigi dar kartą labai ačiū. Tai gal Bronė, tu jau dabar aš jau tau suteikiu, gal tu biškį pristatykiau. Aš suprantu, Ignas man davė žodį, bet aš gal pasakysiu. Aš dabar noriu pristatyti Laimą. Laima yra tekstilės menininkė, ilgametė Kauno tekstilės katedros vedėja, nacionalinės premijos laureatė ir Kauno tekstilės bienalės, kuri yra stipriausia bienalė šioje srityje visoje Europoje, o gal net ir pasaulyje iniciatorė.